Chirurgė Margarita jau 3 metus neoperuoja. Negali susikaupti, pervargusi, išsekusi. Jos vyras alkoholikas, sūnus prasilošęs narkomanas. Pragaras daugelį metų siaučiantis gyvenime padarė ją priklausomą nuo vyro ir sūnaus problemų. Izoliavo nuo sveikų žmonių. Priklausomas žmogus nekontroliuoja savo gyvenimo, jo artimųjų gyvenimas tampa neprognozuojamas. Savo gyvenimas tampa pamirštas, tu nežinai nei savo norų, nei savo jausmų, tiesiog gyveni kito žmogaus gyvenimą. Tiesiog taip įtraukia artimuosius, kad artimieji tampa beviltiški, bejėgiški, tampa tokie uždari, atsiriboja nuo draugų, nuo giminaičių, tie santykiai pašlyja su visais. Kada aš įsigandau ir kada supratau, kad aš visiškai nevaldau situacijos ir ta prasme, ir aš išprotėsiu, nežinau, kas atsitiks. Aš netgi buvau tokias mintis priėmusi, kad gal beprotybė irgi Dievas duoda žmogui, kad sveikam protė tu negalėsi nei nusižudyti, nieko. Bet paskiau kažkaip, nežinau, kas man davė impulsą, nes gal kad su draugėmis pakalbėdavau keliomis, kurios niekada nėra manęs išdavusios ir dėkinga likimai. Tai žinokit, kažkaip suvokiu, kad negalima taip mąstyti. Turiu ir mamą, turiu ir atsakomybę prieš Dievą, kad jis davė man gyvenimą ir aš turiu gyventi ir jis tai gali atimti. Kaip sakoma, ta bėda užklupo netikėtai. Tikriausiai kaip ir daugelis tėvų iš karto nepastebi, nepripažįsti to ir tikėsi, kad kažkaip savaime susitvarkys, galbūt tai paauglystė, kol ta priklausomybė su visom pasekmėm užvaldė mus visus. Aš atėjau vat į šitą bendruomenę, man jinai pasirodė tokia atvira nuo širdį ir tikra bendruomenė. Aš prieš tai buvau į kitą nuėjusi šiek tiek, gal aš ten pati nemokėjau. Nežinau, gal dar nebuvo man pribrendęs tas toksai mąstymas, gal buvo šiek tiek kitoks. Bet, man ši čia atėjau ir iškart patiko, suprantate, iškart pasijaučiau kaip savo namuose beveik. Tos pasiekmės iš karto kažkaip padėjo susivokti, kad reikia labai rimtai žiūrėti į tą problemą. Tiesiog pradėjau ieškoti informacijos, domėtis, kur galima būtų padėti jam, iš pradžių nesuvokdama, kad pagalbos reikia man. Bet labai greitai, tiesiog kelių savaičių bėgyje, aš suvokiau, kad esu visiškai bejėgė prieš tą situaciją, prieš tą vartojimą, prieš priklausomybę. Tada supratau, kad šalia to vaiko tai turi būti stipri sveika mama, kuri galės kažkaip tai pagelbėti jam. Pasiskambinau telefonu ir pasakė, kad vyksta psichologinės paramos grupės artimiesiam. Taip aš pradėjau čia lankytis ir supratau, kad tai tiesiog pirmas toks žingsnis pasijausti, kad esi ne viena su ta bėda, kad yra daug žmonių su panašia patirtim, kad įveikiama baimė, atsiranda bendrystės jausmas.